Ne, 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 ranka, ranka. Ranka. Ne, ne, ranka, ranka, ranka. Nupjaus valą. Gabrielė, tu prižiūrė, kad ten nenuneštų meškerių. Ir jūsų, ne? Kontrolė. Gali būti, nu. Kiek valas? Val vienas. 12. Ja, jau turėjau eit. Ten tik tai vaisinai. Tai gerai, o tu karosą taip irgi traukiu? Ne, lengva. Ne, ten su mano 8 karosus tokius traukiu. Jo, atpaskylėti. Lapa! Jo, dar atpaskylėti. Ei, tosi, 3 metrai nuo beržo ar 3 molikti. Pabūna į ledo kraštą, ne? Truks. Jo, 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 taip pat visi bitavo. Tai, ne, kantrybės. Tu ar parodytų tą savo... Vodegą. Jo, feisą. Reikia 0,4 valą. Duok, duok, duok valą, net gerai. Duok, nes padėsiu. Nu, kantrybė čia reikia. Čia, čia, jau krantą ne. Čia yra, turi kažką gyveno. Per mažai užsivynioja. Gal čia ta pati, kur tėtis nešė? Gal 8 kilai, vidi. Žiema, čia rekordas būtų. Reikti, nu tai jau... Lumkę reikia didinti. Čia šėlėjai tai šitą? Jo. Va, va, matai, saudonį. Tai gal čia ta pati, kur tėčio meškerį nusitempėjo? Ja, ištrauksim su meškerį. Tai maždaug... Tai jūs ten žiūrėkit, kad nenutemtų tų meškerių. Kartis. Rainukas atėjo. Ramai, ramai, neskubė. Biški feisą nufotį. Maža kėtė. Ramai, ramai. Neblogai. Davai. O čia tai turėjo.